Labadiena, mėly Lietuvos žmonės. Darau šį video sekmadienį, neatsitiktinai, ir dabar yra jau 12 valandų 35 minutės. Nors šį pranešimą šiaip turėjau skaityti arba pranešinėti jau mūsų visa žiniasklaida, tačiau niekas nieko nedaro ir ta mirtina tyla privertė vėl mane išeiti į viešumą ir pateikti kelis skandalingus faktus. Šiaip dabar turėtume girdėti savo telefonų pranešimuose arba žinutėse tokį signalą, kuris perspėja apie kažkokį tai artėjantį pavojų. Tai ir tai būtų vėl eilinį kartą audra, o galbūt netgi ir žemės drebėjimas, nes ši informacija yra panašaus turinio. Tik ta žemės drebėjimas greičiausiai liečia konservatorių partiją ir dabartinius valdančiosios lyderius, tai yra Kasčiūną, Bilotaitę ir Šimonytę. Klausykite įdėmiai. Pateikiu informaciją, kuri nežinau kodėl slepiama arba bent jos neviešina. Ir mes tikrai, bent jau aš asmeniškai ir kartu su Nacionalinio saugumo gynybos komitetu šitą klausimą iškelsim maksimaliai viešumą ir kitą savaitę jūs turbūt turėsite dar daugiau informacijos, bet jinai susijusi su mūsų visų saugumu ir oro erdvės saugumu. Šiandien 12 valandą nakties. Galbūt vilniečiai tik matė, kad su sirenom netgi aro pareigūnai buvo pakelti pagal specialų planą ir vyko į Vilniaus oro uostą, kur yra mokomųjų lėktuvų vieta aerodrome. Nes ten nukrito, įsiklausykit, meteorologinis balionas, kuris nešė apie 20 kg krovinį. Meteorologiniai balionai nėra naujiena. Mūsų tarnyboms, galbūt naujiena mums visiems, nes pasirodo jau metai laiko Baltarusija į Lietuvą, iš Baltarusijos tiksliau pusės, skrenda šimtais balionų, kurie neša krovį. Kol kas mes tai žinome, kad tai tik tai kontrabanda naudojama, būtent tokiu būdu ir perkeliama apie 1000 pakelių su vienu skrydžiu, bet tas faktas, kad balionai kyla iš Baltarusijos pusės ir skrenda į Lietuvos pusę apie 40-50 km ir jų niekas nenumušinėja, kad tie balionai neša krovinį nuo 30 iki 50 kg ir apie tai tyli mūsų dabartinė valdžia, kurie kažkodėl tai iš karto, kai įskrido į Latvijos teritoriją dronas, išskrido irgi beveik 100 km su sprogmenimis ir nukrito. Mūsų kažkodėl Kasčiūnas aiškino, kad mes stebėjom, žinom ir pavojos nekeli. Apie tai, kad jau metai laiko atakuojama Lietuva ir mes tylim ir negalim nieko ne tik pasakyti, bet jų ir numušinėti, tai yra skandalas. 2 milijardai gynybai. Kalbam apie divizijas, kalbam apie oro gynybos sistemų stiprinimas. Kasčiūnas vietoj to, kad spręstų klausimus, susipyko su visa karininkija, užsipuldamas generolą Valdemarą Rupšį, kuris irgi įspėjo dėl tokios rūšies pavojų. Gerbiamieji, balionai meteorologiniai, tai jeigu jums įsivaizduojat, aiškiau būtų, tai apie 10 metrų aukščio, tai jeigu būtų stovėtų ant žemės padėtas krovinys ir balionas pripūstas į pripildo helio arba vandenilio dujomis, jisai iškyla virš medžių viršūnių, tokio aukščio, virš 10 metrų aukščio. Mūsų teritorija, kada įskrenda 40-50 km, pasak tarnybos tam tikrų pareigūnų duomenimis, kurie nenori kol kas viešintis, bet praneša, kad apie 40-50 km skrenda ir nuo Druskininkų netgi nukrenta ir Kaišiadorių rajone. Tai, kad šią savaitę, nuo rugsėjo 28 dienos, į mūsų teritoriją įskrito, įsiklausykit, virš 150 balionų ir nei vienas nebuvo numuštas. 4 iš jų ketvirtadienį nusileido Alytaus mieste. Vienas nusileido ketvirtadienį Varėnoje ant geležinkelio bėgių. Šiąnakt naktį vienas nusileido, tik nukrito į Vilniaus oro uostą su kroviniu ir yra visur tyla. Gerbiamas Kasčiūnai, gerbiama Bilotaitė ir gerbiama Šimonytė. Šitas pranešimas mano greuna jūsų absoliučiai viską, ką jūs sakyt, kad jūs esat pasirengę ir rūpinatis mūsų saugumu. Gerbimieji, apie tai, kad
sukilo karininkyje prieš Kasčiūno netinkamą elgesį, kada jisai pažemino generolą Valdemarą Rupšį, įsižeidė visa karininkyje. Pasirodo, prie jų jau vienėsi ir kitų tarnybų karininkai, kurie man kasdien teikia tokią informaciją, kuri mane patį asmeniškai šokiruoja ir aš netgi atsilošęs galvoju, kodėl iki dabar visa tai buvo tylima. Nieko panašaus, niekur niekas nedings, mes visą tai išsiaiškinsim ir artimiausiu metu, bet sekančią savaitę, tiksliau kitą savaitę, jau pradedam mes naują ciklą naujos informacijos viešinimų, kuri, manau, tikrai prilygsta žemės drebėjimui konservatorių partijoje. Gerbiamas Kasčiūnai, visa, ką tu sakai žmonėm, gal ir atrodo, ar skamba gerai, kad jūs įsigysit vieno kito dalyko, bet tai, kad jūs nuslėpėt, kad mes neįsisavinam 100 milijonų eurų, kad jūs nuslėpėt, kad jūs žinot turbūt apie tai, kad mus iš Baltarusijos atakuoja oro balionas jau metai laiko ir šimtais 550 balionų per savaitę įskrenda į Lietuvos teritoriją ir jūs nieko nedarot, tai nedovanotina. Taip kad gerbiami Lietuvos gyventojai, nesame saugus. Baltarusija atakuoja Lietuvą jau helio pripildytais meteorologiniais balionais, kurie neša krovinį nuo 30 iki 50 kg. Šiai dienai tai galbūt cigaretės, bet gali tai būti ir sprogmenys. Tai yra nedovanotina. Ir jūs privalote žinoti. Ir ypač žiniasklaida. Manau, kad po mano pranešimo pasirodys ir daugiau žiniasklaidos priemonės informacijos, bet kitą savaitę laukiu tęsinio. Manau, kad konservatoriams nesulaukus rinkimų reikės pasiaiškinti ne tik tai apie savo praradimus arba nuslėptų 100 milijonų, bet ir kodėl mes neapsaugom savo oro erdvės. Laukite tęsinio.